Inovacija – savaime įsivalantis, plaunantis robotas siurblys Zylė. Dirbame dėl jūsų namų ar biuro jaukumo. Mobilus užuolaidų salonas. Nuo grindų iki užuolaidų, namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt. Sveiki būsto anatomijos žiūrovai. Šiandien esame Vilniuje, šiandien pasikalbėsime su architekte Ana Drutel ir ji mums aprodys nuostabų naują savo buto interjerą. Keliavam. Labas, Ana. Labas. Šiandien tokią nuostabią vasarišką dieną atvažiavom pas jūs į vieną iš jūsų naujausių objektų, nedidelį butą Vilniuje. Ir pradedam tą mūsų reportažą ne prie durų, ne laiptinėje, o šitame nuostabiame sodelėje. Tai papasako, ką šiandieną pamatysim. Pamatysime mažą butuką, kurį mes įrengiam su šeimininkais nuomai. Ir kodėl mes čia pradedam mūsų pokalbį? Todėl, kad šitas kiemas, fasadai namų, tai buvo pagrindinė interjero inspiracija. Tai čia mes matom ir grindis, ir kito namo fasaduose labai gražią, unikalią, individualią plytų spalvą, kurią labai norėčiau klientams pasiūlyti įvesti į interjerą. Ta padariau vizualuose, tai buvo TV spintelė, bet daug diskutavom, kalbėjom, ar tikrai mes jos norim. Ir galų gale atsirado sofa plytinės spalvos. Einame pasižiūrėsime. Tai šitam bute tikrai parodysiu daugiau tokių dalykų, kur aš tiesiog norėjau išsaugoti, parodyti. Tai yra betoninės lubos, tai yra betoninės kolonos, tai yra grubaus tinko paliktos sienos. Tai čia yra tas momentas, ta situacija, kai sakysim, statydami pastatą, sugeba šiek tiek ir pataupyti ir mūsų lėšas pataupyti. Ir išskirtinumo tiesiog turėti, nes kiekvienas butas tą išskirtinumą visiškai turi savo. Ir labai smagu, kai nėra baltų lubų, baltų sienų, paprastų grindų, o yra kažkokie tokie tas cinkelis, ne, kur individualumą sukuria. Tai čia mes ir turim, ne, tą koloną. Ar čia jie specialiai kažkaip dar apdirbot kažkokiu tai impregmentų? Vis tiek norisi šiek tiek ir praktiškumo, kad nedulkėtų, tai mes jį padengiam matiniu laku skirtų mineraliniam paviršiui. Šiek tiek aš dar įdėjau balto pigmento, tiesiog šiek tiek pašviesinti, nes butas labai šviesus, bet to tokio sunkaus betono čia nesinorėjo, jis turėjo būti lengvas. Žinai, mes kai užėjom, iš tikrųjų, iškart visko nepamatai. Ir smagu, kad tos detalės čia taip atsiskleidžia truputėlį pabuvus, žinai. Pastebi sieną, pastebi lubas. Ir, toks tas butas apie save šneka... Detalė. Ir atrodo, toks jisai nėra didelis, nėra namas, nėra visuomeninis didžiulis objektas, bet daug tokių skirtingų dalykų. Tai turim virtuvę. Kokius sprendimus dabar čia sugalvojot, kurie galbūt ir tau kažko tai buvo nauji, kitokie? Tai baldininkai iš tikrųjų turėjo čia nemažai iššūkių. Statytojas siūlė visiškai kitokį išplanavimą virtuvę, standartinį, kampinę. Šita siena buvo betono ir buvo labai daug išsikišimų, kolonų, buvo labai daug vamzdžių. Tai mes čia tą kiekvieną centimetrą skaičiavom, dėliojom, statybininkai labai daug dirbo, baldininkai labai turėjo viską apeiti, suformuoti visus tos tūrius ir mums labai svarbu buvo ir funkcionalumas, nes tai yra daug pasidėjimo, tai yra iš vienos pusės tai yra holo spinta, kur tikrai reikia daug drabužiams vietos palikti, nepaisant to, kad ten skaitliukai ir visa kita įranga. Taip, jinai yra šiaip minimali. Taip. Bet tai yra paupys. Čia visi valgo autą. Taip, ir dar kai tokią terasą turim vasarą, tai tikrai veiksmas ten. Čia matau viskas jau, kaip sakyt, naujais standartais, užsidaro soft close-ai, be jokių rankenėlių, kad niekur neužsigautum, ne? Mes labai iš tikrųjų mėgstam pagirtos rangovus, būtent tuos, kurie yra patikimi, kurie galbūt ir turėjo iššūkių, bet jie susitvarkė su jais puikiai, teikia visą servisą, tai čia baldais rūpinosi įmonė evaldobaldai.lt. Tai tikrai biuro baldai, visuomeniniai objektai, privatus objektai, galite užeiti pas juos pasižiūrėti, Evaldo baldai, mes labai džiaugiamės, kad jie čia kokybiškai atliko savo darbą. Kambarys yra vieno miegamojo, vonia, kiek mes turime bendro plotą čia? Čia
Čia yra 55 kvadratai, Super. bet labai puikus išplanavimas pačio statytojo, nėra nereikalingų erdvių, ilgų koridorių, viskas labai maks išnaudojama erdvė. Na ką, čia turim, kaip sakyt, kur įsiskiria keliai, pagrindiniai tą vestibiulį, ne? Mažiukas vestibiulis, labai patogus, komfortiškas, bet tos erdvės tiek, kiek reikia ir nedaugiau. Galbūt paminėsiu tai, kad man labai patinka kartais tą wow efektą sukurti. Tai visas holas yra pakankamai tokios tamsios spalvos, kur atrodo mažam butui tu neturėtum naudoti, bet tas wow efektas iš jaukaus tamsaus holo pereiti į erdvę didelę šviesę svetainę iš karto, taip labai įdomiai nuteikia ir parodo unikalumo. Nebijokim tų tamsių spalvų ir mažose erdvėse. Tai vonioje, kaip mes visada turim sutalpinti labai daug, tai čia iš tikrųjų nemažai funkcijų atlieka, tai yra ir skalbimo mašina, ir daug erdvės pasidėjimui, ir čia, tai yra ir vonia, tai yra ir dušas su didelio dušo galva, su nišom, šampūnams, žodžiu, viskas, ko reikia tikrai bet kokiai šeimai, ar tai yra vonia, ar tai yra dušas, kur skalbti, kur džiovinti, kur daiktus pasidėti. Ir labai funkcionalios ir praktiški paviršiai. Čia pastebėjau, kaip duris gražiai padarytos be viršutinės staktos. Tai čia vėl saugom tą erdvę, kad nebūtų tos staktos ir ta erdvė tekėtų, maksimaliai būtų... Neuždaro. Taip, jinai neuždaro. Mes paminėsim ir tą mūsų antrą patikimą partnerį, tai yra įmonė Eurostruktus. Eurostruktus.lt, kurie čia tas savo idėjas ir gyvenimą, ir jie daro visus interjerus ir privačių, ir verslo. Taip, su statybininkais tikrai buvo ir iššūkių ir visko, bet tai buvo nuo pradžių iki galo atlikta viskas, nuo, šaldymo įrangos, rekuperacijos, elektros ir glaistymo, iki televizoriaus pakabinimų, paveikslų susidėliojimo ir visą kitą. Taip, jie viską man padarė, tai čia yra wow. Plius, aišku, jie tikrai su patirtim pasiūlo labai gerus tokius techninius sprendimus, tarkim, kondicionierius, nes labai nesinori leisti tas lubas, tai jie pasiūlė tiesiog pačius minimaliausius esančius rinkoje, sumontavo ir tikrai rezultatas ir vaizdas yra tobuli. O mes užėjome į miegamąjį. Ir kas vėl čia mane maloniai nustebino, čia ta niša, kurios atrodo, čia net kaip jinai čia atsirado, čia norėdamas, žinai, turėtum formuot kažkaip. Čia jau ir statytojas jisai... Čia statytojas pasiūlė, aš tik tais... Ar šitą jūs statėt? Aš prailginau tą sieną, kad šiek tiek uždaryti tą drabužinę, kad man nereikėtų, pavyzdžiui, čia durų daryti, ta prasme, iš bet kokio miegamojo taško nesimato. Nori dar čia kokią nors ir širmą galėtum užsidėti. Čia galima net ir stalą pastatyti ir man, pavyzdžiui, tos durys jau netrukdytų tą mini darbo erdvę suformuoti. Plius tai be abejo patogu, nieko nereikia atidarinėti, viskas patogiai pasiekiama, lankščiai galima pasižiūrėti, tai yra vyro dalis, didesnė yra moters dalis. O ten jau kur, tarkim, gali būti daugiau netvarkos, viskas yra uždaryta ir vėlgi iš bet kokio kampo pakankamai estetiška. Ir čia tavo paminėta siena, kur iš principo kūrėjai tapo patys statytojai ir kurios labai lies nereikėjo, nes čia norint kitą kartą kas neišgausi iš tikrųjų. Iš tikrųjų, taip, mes mokam didelius pinigus ten, kur mums reikia to grubumo, kažkokio tinko dekoratyvaus, o čia aš jau turėjau tą sieną ir be abejo visas tas apšvietimas, lovos konstrukcija atsirado tam, kad tą sieną išryškint, pagražint. Tau pačiai šitas, nors ir atrodo nedidelis, bet erdvinių pojūčių labai nemažas butas atrodo. Ką išsinešiai iš čia, sakysim, ar ne? Labai buvo lengva dirbti su užsakovais, tai čia yra, aišku, visada pagrindinis dalykas, nes mano idėjom jie visada pritardavo ir net jas papildydavo. Tai aš neturėjau aiškinti, kodėl aš noriu durų iki lubų, kad erdvės išsaugojimas, kad visai kitas lygis, prabangos jausmas. Jie pasirašydavo iš karto
Na, o antras dalykas, tai tikrai, kad su statybininkais nuo iki aš dirbau ir man nereikėjo sukti galvos, kaip techniškai išpildyti, o kaip gražiai padaryti. Tai vat, kai labai aiškiai deleguoja visas savo funkcijas, tai rezultatas tikrai būna išskirtinis. Ana, tai ačiū tau, lauksim kitų tavo projektų. Mums jie labai patinka, tikimės patiko ir žiūrovam. Sakom iki. Ačiū. Šiandien jums pristatome naująjį Toyota CHR įkraunamą hybridą, kurį mums suteikia ir būsto anatomijos komandai keliauti leidžia po Lietuvą mūsų partneris Autotoja, oficialus Toyota atstovas Kaune. Akį traukia, tiek pasikeitė priekiniai žibintai, tiek įspūdingos priekinės grotelės, net įleidžiami purkštukai, ko anksčiau nebuvo prieš tai būsime modelyje. Viena iš tokių maloniausių detalių išorėje tai yra integruotos durų rankenėlės, kurios irgi suteikia savito žavesio. Kalbant būtent apie šį įkraunamą hybridą, galima rinktis tiek važiavimą įprastų kurų benzinu, tiek tik tai elektra arba kombinuoti. Tai reiškia, jeigu jums reikia daugiau galios, įsijungia benzininis variklis, jeigu jos nereikia, galite važiuoti tik elektra. Atnaujintame CHR modelyje Toyota skiria labai daug dėmesio tvarumui. Naudota labai daug perdirbto plastiko, vairui, sėdynėms naudotos vėlgi ne gyvulinės kilmės medžiagos, kas yra labai svarbu. Taigi keliaudami šiuo automobiliu taupote ir gamtą. Kviečiame jūs pačius atvykti į Toyota atstovybę Kaune ir patiems išbandyti šį naują CHR modelį. O pasakiusiems kodą būsto anatomija, Autotoja pažadėjo labai malonę staigmenėlę dovanų. Esame Kaune, Savanorių prospektas 170. Šiandien jūsų dėmesį baldų interjerų salonas Baldai namams. Keliaujame į vidų. Labas, Pauliau. Sveikas, Jūrai. Pirmą kartą apie jūsų baldus iš tikrųjų sužinojau vienoje iš mūsų praeitų laidų, kai rodėme tokį labai gražų architektų kauniečių namą Rumšiškėse. Buvo labai įdomus projektas. Ir ten sužinojau, kad yra jūsų tam tikri ten baldai. Ir tada atsirado noras sužinoti apie jūs daugiau, apie Baldai namams, tai šiandien esam čia pas jūs Kaune. Laukiam iš tikrųjų labai tinkamos progos, tinkamo laiko ir jis išaušo. Tai smagu, kad atvykot ir pasitengsiu parodyti, ką mes čia turime, ką mes darome, kuo kvėpuojam, kas mes esame apskritai. Pauliau, kiek žinau, jūs esate rinkoje bene 30 metų, tai matėte visko. Matėm visko, įvairių stilistikų baldų išgyvenom ir vis dar esam čia Kaune su kitu veidu, su kitom patalpom ir kita stilistika, ką mes galim pasiūlyti. Pradėjom nuo labai sunkios klasikos, blizgių poliuretaninių baldų, kurias veždavo mano tėtis fūromis, ar ne, tais laikais sakoma buvo. Ir tuo metu buvo deficitas ir klientai nebuvo tokie reiklus. Jie norėjo tai, kad būtų būtent importinis baldas iš Italijos. Šiai dienai turim kitokią situaciją. Kiekvienas yra individualus, kiekvienas yra savitas. Ir prie kiekvieno derinamės individualiai. Esate, kiek žinau, dar ir Klaipėdoje. Ir Klaipėdoje esame taip pat. Šiandien apie šį saloną norėtųsi, kad papasakotum šiek tiek daugiau, nes ir interjeras pas jūs yra neeilinis. Ką galėtum pasakyti apie tai? Labai daug laiko, nervų kainavęs šitas projektas. Kaip dažnai būna statybos? Tikrai taip. Iš tikrųjų, projektas išskirtinis yra tuo, kad prie jo kūrimo prisidėjo ir italai. Tai mums kūrė interjero dizaineriai iš Italijos. Tai tas matosi spalvose, pertvarose, šiek tiek išdėstyme kitokiam. Ir tai atspindi iš tikrųjų tai, ką mes galim pasiūlyti šiandien. Tai gali būti ir modernas, ir gali būti fusionas. Jeigu reikia klasikos, galim pasiūlyti, bet čia jau neberasi klasikos mūsų salonas, ar ne? Kur yra jūsų pagrindinės stiprybės, nes aš matau kokybę visur. Spintos, lovos, sofos. Papasakok, kas pas jūs tas yra pagrindinis, dėl ko pas jūs ateina klientai? Tai pats pirmas dalykas, tai kad mes įsiklausom klientų norus. Klientas turi būti pasiruošęs aiškiai idėją, mes paskiriame savo laiką, klientas investuoja savo laiką ir galim gauti puikius rezultatus, kaip ir prieš tai laidose rodytose. Parodykite mums baldą iš Pinteresto, iš Google Images, mes jums jį rasim. Tai yra mūsų stiprioji dalis
Todėl ir gaunasi labai fainas su bendradarbiavimas tiek su klientais, tiek su interjero dizaineriais, kad mes skiriame laiką tiems produktams, mes domimės, mes tobulėjam ir tiesiog automatiškai, tarkim, parodo lovos modelį ir tu pasiūlai. Pauliau, daugelis jūsų atstovaujamos produkcijos atkeliauja iš mūsų mylimos gražiosios Italijos. Tikrai. Kodėl Italija? Grožis, istorija, tai visa tai pas juos yra jų šaknyse. Kitas dalykas, kodėl italai yra industrija, ar ne? Ir mes turime industriją, kuri gamina dideliais kiekiais visam pasauliu. Ir labai paprastas variantas, ar ne? Turime mes spintą, kuri yra pagaminta Italijai, vidus. Mes turime aukštos kokybės laminatą, jisai žiauriai maloniai liečiasi, estetiškas vaizdas. Atrodo kaip oda. Taip. Ir kas yra žiauriai fainai, tai yra praktiška, nesibraižo tas paviršius, yra lengva prižiūrėti. Italai tobulėja kartu su mumis ir auga. Ir lygiai taip pat šį dieną jie gali padaryti pagal jūsų poreikį spintos aukštį, pagal jūsų poreikį spintos vidų, plotį. Tai reiškia, kiekvienas mes galime susiprojektuoti pagal savo poreikius. Kitas dalykas, mes iš tikrųjų labai smarkiai žiūrime pagal kliento stilistinius poreikius ir jo galimybės. Tai mes turim paprastą variantą Italija, ar ne? Šita sofa yra pagaminta Italijoje, korpusas yra medžio masyvas, elastiniai diržai, kiekvienas intempiamas individualiai. Šita dalis niekada nenukris, ar ne? Stabili. Stabili, aišku, apačia specialiai padengta, kad jinai neslidinėtų. Ir tu dėliojasi savo šitą sofą kaip nori. Sėdi kur nori. Ir tada atsiranda toks klausimas, ar verta investuoti tiek pinigų į šitą sofą? Jeigu tu įsivertini savo gyvenimo būdą, savo finansinės galimybės, kodėlgi ne? Nes tu turėsi tikrai fainą daiktą. Bet žmogus įsirinkinėja savo būstą, yra aiškiai apibrėžtas biudžetas. Ir mes susidurim su tokiu iššūkiu, pavyzdžiui, dizainas patinka, nepatinka kaina. Einam toliau tada. Ir tokiu būdu atsirado pas mus šitas gamintojas, mes juos radom Belgijoje. Pati kilmės šalis yra jau nebe Italija, bet vis dar gaminama viskas Europoje. Ir pigesnės darbo jėgos dėka mes turime puikų dizainą ir labai draugišką sumą. Kitas dalykas, kur mes labai dažnai mėgstam eksperimentuoti ir maišyti, tai maišyti skirtingų kainų segmentų gamintojus tarpusavį. Nes mes turime, pavyzdžiui, italų staliukus, yra betonas, jie yra iš tikrųjų toks vienas iš išskirtinesnių dalykų, ką mes turime pas save, daugam labai patinka ir mes deriname tiesiog su prieinamesnė kainodara sofa. Pauliau, man labai patinka, kaip tu pats degi tą produkciją savo atstovaujamą ir tas labai jaučiasi. Pas jūs čia atėjus jaučiasi, kad, na, tai yra, kaip sakyt, iš kartos į kartą perdodamas verslas, veikiantis 30 metų. Kaip tu pats matai tą visą virsmą, ar ne? Na, nebūtinai 30 metų, bet tarkime per paskutinius 5 metus, 6-7. Tarkim, jeigu mes turėjome prieš 30-20 metų klientą, kuris pats įsirinkinėja baldus ir pats yra savo interjero dizaineris, šiai dienai kiekvienas objektas, jisai dažniausiai yra su interjero ar architekto pagalba daromas. Daug yra tame pliusų, išsisprendi daug klausimų, kaip susidėlioti daiktus, kad jie būtų ergonomiški. Taip, ir funkcija, laikas. Funkcija, estetika ir tu sutaupai labai daug laiko. Taip. Ir šiai dienai neišvengiamas mūsų darbas yra tarp klientų ir architekto ir interjero dizainerio. Kad klientui būtų lengviau įsivaizduoti, pavyzdžiui, mes darome ir 3D vaizdą, ar ne? Kaip pavyzdys, jeigu mes turime spintą, tam, kad mes ją suprojektuotume, tai mes su programa susidėliojame patį vaizdą, jos vidų ir klientui iš visų pusių mes galim parodyti. Lygiai toks pats vienas iš dalykų, ką mes darome, tai tarkim, mes turime paprastą sofą, ar ne? Ir klientui kartais gali būti sunku įsivaizduoti, kaip jinai atrodo. Tai mano kolegė, jinai tiesiog 3D modulių pagalba sudeda tą kompoziciją, kokia tau reikalinga, uždeda spalvą ir žmogui yra daug lengviau įsivertinti. Faktas, labai gerai. Be galo graži lova Neo, jos dizainas yra Gordon Guillemieras, pakankamai garsus italų dizaineris, stalviršis marmuras ir toksai paslėptas stalčiukas. Geras, įspūdinga. O pavyzdžiui, tokią lovą aš norėčiau, man patinka labai formos, ką aš galėčiau joje keisti? Gobeleną? Gali keisti gobeleną, gali keisti medžio lukšto spalvą ir gali rinktis ar marmuras, ar medis. Tai mes turime italų kompoziciją, ar ne, kur galime kombinuoti išplanavimus pagal savo poreikius. Nugarėlė gali būti lukštas, gali būti laminatas, lygiai taip pat kaip ir pagrindinė dalis pas mus šiuo metu yra matinis lakas. Jeigu norit, uždėsim ir ąžuolo faneruotę. O čia galim paslėpti TV? Taip, jeigu reikia, paimi
uždengiai ir jisai netrukdo ir šitai pusė matosi tavo knygos, meno objektai. Aukštis ir lygiai taip pat nėra ribų, gali daryti, kad ir 5 metrus. Jūs spalvas rinktis, ką nori. Spalvų irgi visas. Kas tavo manimų toliau? Link ko juda visi šitie baldų gamintojai, jūs patys baldai namams? Tai mes irgi siekiam tobulėti, bet kitas dalykas, mes siekiam iš naujo priminti apie save mūsų esamiems klientams, buvusiems klientams, architektams, interjero dizaineriams. Labai kviečiu atvykti pas mus į saloną, iš naujo susipažinti ir pamatyti tai, kokios yra mūsų galimybės ir ką mes galim pasiūlyti. Ir aš kiek žinau, jūs ir ekspozicijas keičiate ir čia, ir Klaipėdoje pakankamai dažnai, tai galima pastoviai užsukti, išgerti kavos. Rekomenduotina. O Pauliau, jeigu mūsų žiūrovai jums parašys arba paskambins ir pasakys būsto anatomija 24, ar jie gali laukti kažkokios dovanėlės? Tikrai taip. Tik nebūtinai pasakykite būsto anatomija 24 ir gausite tikrai specialius pasiūlymus. Ačiū tau, Pauliau. Ok, dėkui tau. Na ką, būsto anatomija žiūrovai, štai ir baigėsi dar viena mūsų laida. Kaip visuomet jums sakau, ačiū, kad žiūrite, su jumis pasimatysime jau kitą šeštadienį tuo pačiu metu. O visas mūsų laidas galite rasti ir mūsų Spotify bei YouTube platformose. Komentuokite, spauskite like, prenumeruokite, tai mums didelis įvertinimas. Iki. Inovacija – savaime įsivalantis, plaunantis robotas siurblys Zylė. Dirbame dėl jūsų namų ar biuro jaukumo. Mobilus užuolaidų salonas. Nuo grindų iki užuolaidų, namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt